Gerbėjai Jėzui Kristui, gerbėmieji, sulaukime 33 eilinio sekmadienio ir girdėsime iš tikrųjų šventų mišių liturgijai, tą vadinamą žodžio liturgiją girdėsime ir skaitiniai bus tokie. Iš pranašo Malachijo knygos, labai trumpas skaitinėlis, vos pusantros eilutės. Ir kalba pranašas Malachijas apie tai, kas atsitiks tiems, kurie nedorai gyvena, kurie gyvena be Dievo. Ir kas bus tiems, kurie iš tikrųjų tiki Dievu, pasitiki Dievu ir kurie ištveria su Dievu visas gyvenimo kovas, visus išbandymus. Taigi, tokia tema iš tikrųjų ir labai svarbi ateinančio sekmadienio tema mums visiems, nes šiaip gyvenime būna visokiausių išbandymų, tačiau dabar, kaip aplinkui apsidairom, tai aktualių tų tikrai labai daug tokių susijusių su grėsme, su nerimu, su neteisybe, su išbandymais, taip pat ir su ekonomine, iš tikrųjų įvairiausia su irute, taip galėtume gal pasakyti. Na ir girdėsime 28 psalmę, mintis yra kokia, kad štai viešpačiai sako, skambinkit arfom, gėdokit pritariam kankliams, kodėl dabar? Todėl, kad jis tvarko pasaulį teisingai, žmonė valdo kaip dera. Kartais mums taip neatrodo, bet priežastis yra kažkur tai kitur. Na, Evangelija pagal Luką mums pateikia tokį vadinamą, kaip teologijai vadinamas, yra profetinis paralelizmas. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad iš tikrųjų Jėzus kalba apie daugelį įvykių tuo pačiu metu, būsimų įvykių, kurie turi ištikti pasaulį ir jie gali įvykti ne vienodų laikų ir taip ir yra. Tai yra pranašystė, kuri duota ir jo laikų žmonėms ir ateinančioms kartoms. Ir kalbama iš pradžio apie šventyklą, kad štai nuostabiai išpuošta, nes šventykla Jeruzalėje buvo visos žydų tautos pasididžiavimas. Tai buvo tautos centras, reikia suprasti mentalitetą, kad štai buvo tautos vienijimo, tautos tapatybės centras, nes štai čia yra Dievo sandoros skrinia, kur padėti 10 Dievo įsakymų. Čia tauta renkasi, kad iš tikrųjų išgyventų savo net kitoniškumą, galėtume sakyti, ir išskirtinumą tiek kitų tautų atžvilgių, tiek santykiai su Dievu. Ir Jėzus sako, štai nelik šią akmens ant akmens. Ir žinome, kad iš tikrųjų tai ir įvyko 68-70 metai po Kristaus, iš tikrųjų žydų sukilimas, paskui romėnai malšino, paskui dar tas sukilimas, kuris pasibaigė užsidarimo iš ketvirtovėje, bet romėnai šiandien sukilimą žiauriai numalšina, šventyklą sugriauna ir izraeliečius išblaško po visą pasaulį. Tai va, taip, kad čia viena pranašystė, kuri tikrai jau yra, mes žinom, yra tiesiog faktiškai, ne faktiškai, bet tikrai įvykusi. Ir kas toliau laukia žmonijos. Ir Jėzus perspėja, sako, žiūrėkite, kad nebūtumėte suklaidinti. Čia mums labai tinka mūsų laikmečiui. Ir kur tas suklaidinimas yra, sako. Daugelis prisidengia mano vardu, sakys, tai aš ir atėjo metas. Jūs neikite paskui, juos mums labai tinka, nes irgi atsiranda įvairiausių tokių neva tai pranašų, kurie neva kažką tai žino arba supranta, kad atsitiks tas, ar nas, ar trečias, ar ketvirtas dalykas. Ir štai neretai ir tikinti žmonės, krikščionis pasimeta, galvo, kad jisai jau čia, kažkas tai bus taip pat ir reikia kažko tai griebtis ekstraordinarinę, kažko tai ypatingo ir nukreipiama mintis nuo paties pagrindinio dalyko. O koks pagrindinis dalykas? To ir pagalvosim. Nes žiūrėkit, kai vieni žvakių prisiperka, kai tai prisideda ten vandens, prisileidžia kažkur tai talpas, laiko laukia ir buvo tai prisiminkim 2000-ieji, 2012 metai, panašiai. O iš tikrųjų Dievo mintis visai kita yra, sako, visa tai turi pirmiau įvykti, bet dar negreit galas. Ir dar, sako, tauta sukils prieš tautą, karalystė prieš karalystę. Irgi čia tų ženklų jau per tuos 2000 metų įvairiausių tokių momentų buvę ne kartą ir karų labai daug įvairiausių. Ir žiūrėkit, dar sako, bus didelių žemės drebėjimų, ligų ir badmečių, tai irgi tokių apokaliptinių ženklų, mes irgi dabar galim savęs klausti, bet jų buvo jau ir dabar jie vėl atsikartoja, žiūrėkit, mums
tiesiog tų ženklų užtenka. Ir karas vyksta, ir čia, parti mūsų visai, tiesiog palietęs visą Europą, norime to ar nenorime, mūsų mentalitetą yra palietęs, mūsų jauseną visą, kalbama visai, realiai buvo prieš kiek laiko, kas tai, jeigu neišvešim grūdų iš Ukrainos, bus badmetis, energetinė krizė, labai daug dalykų, lygos, ne, taip lygos, kokių lygų dar irgi neturėjom, sakysim, kas susiję su korona, tai galėtume sakyti, kad apokaliptinių ženklų yra pakankamai, tačiau, ar tikrai jie jau visi yra ir būtent, kad tai jau yra. Tai mes to negalim tikrai pasakyti, Dievas gali perspėti, bet Dievas turi kitą visai planą. Ir dabar dėl ko? Dar kitas dalykas. Visų pirma, žmonės pakels prieš jūs rankas. Štai krikščioniškų persikimų irgi buvo ir dabar. Negali sakyti, kad štai visi džiaugiasi krikščionybė, mūsų skelbiam, tiksliau, Dievo tiesomis, kurie žmonės, kurie bažnyčia skelbia. Nepritarimas, iškraipimas tų tiesų yra paplytęs. Drąsiai tą galim sakyti ir toj pačiai mūsų Lietuvėlė, mes tą matome. Ir dar ne viskas. Tada jums bus proga. Tada jums bus proga liudyti. Štai, Dievas nori, kad kuo daugiau žmonių atsiverstų, kuo daugiau žmonių taptų liudytojais, būtų pakviesti į Dievo garbę. Ir todėl mes negalim žinot galutinio taško, kada ir kaip pasibaigs šitą žemelę, kada Dievas pasakys, stop, užtenka, tas planas yra įvykdytas. Jeigu mes žiūrėtume į apreiškimo knygą, tai mes ten pamatytume vieną įdomų dalyką, kad tie, kurie nukankinti po altoriumi, šaukia, kiek ilgai dar viešpatė net keršėsi mūsų žudikams, aš čia perfrazuoju, tik tai mintį pasakau. O ką viešpats sako, kol pašauksiu visus paskirtuosius mano garbė. Tai toks yra dalykas, taip kad niekas nežino nei dienos, nei valandos, bet mintis yra tokia, kad ne tai, kad ten kokiam tai žvakiam ar dar kažko, tai mes čia turim gelbėtis, bet mūsų pagrindinis gelbėjimas jis yra žvilgsnis į Dievą, mūsų tikėjimo stiprinimas, Dievo valios vykdymas, Dievo išpažinimas visų savo gyvenimą. Dabar, kad išpažintume visų savo gyvenimą, viešpatie, tai mes turime kovoti visų pirma vidinę dvasinę kovą su tuo sakytume, sužeistų žmogumi, nuodėmis paveiktų žmogumi, kuris yra mumyse. Tai yra kovoti su tomis visomis savo ydomis, kurios mus tiesiog žlugdo, neleidžia įsiskleisti kaip laisvam asmeniui, tai su savo baimėm kovoti, na ir pirmiausia, kas yra su savo puikybė, godumas, gašlybė, rūstumas, pavydas, nesusivalgymas ten, valgant ir gerinti, tingėjimas, ne pagrindinės septynios nuodėmės ydos, bet ne tik jos, šalia jų dar yra dar visą krūvą įvairiausių tokių ydų, kurios neleidžia mums būti tikrai Dievo žmonėmis. Ir todėl mes kiekvieną dieną turėtume save stebėti, bet ne tam, kad aš čia pasigrožėčiau savimi arba nusiminčiau, bet atvirkščiai, kad štai koks mano uždavinys šiandien, kaip aš galiu būti labiau Dievo žmogumi. Ir žinoti savo trūkumus, ir žinoti savo taip pat ir gerasias savybės. Jeigu mes tą pasižiūrėsime į dykumų tėvų mokymą, į bažnyčios asketinę ir mistinę teologiją jos mokymą, ko šiandien labai mums stinga ir mes tiesiog neturim net tokių vadovėlių tinkamų lietuvių kalbą. Taigi, dar tie, sako, kokie mūsų išbandymai laukia, reiškia, kodėl dabar visi tie dorybingas tas kelias, jisai dėl to reikalingas, kad dvasia imtų dominuoti, Dievo dvasia, ir žmogus sustiprintas Dievo dvasia imtų dominuoti ir nugalėtų tą sužeistą žmogų, kuris paklusnus yra paklūsta nuodėmės veikimui arba to kūno mūsų, taip pat silpno kūno įveiktume negalavimus ir poreikius bei poveikį. Žiūrėkit, sako, visų žmonės, pirma žmonės pakels prieš jūs rankas ir jums jūs persekioti. Dėl mano vardo tasysius po sinagogos ir kalėjimus, vedžios pas karalius ir valdytus. Taigi, jūs išdavinės tėvai, broliai, giminės ir draugai, kai kurios netgi žudys. Visi jūsų nekels dėl mano vardo. Matot, įsivaizduot, koks yra iššūkis krikščioniui ir čia nėra jokio komforto, nėra jokio čia malonumo, kad štai tasys, draugai, net giminės gali išduoti, nusigręžti, tai pasilieki vienas. Bet ko viešpas iš mūsų nori? Pašaukia mūsų būti dieviškų buvimų, čia toks yra konfliktas, apie kurį labai ilgai galima kalbėti, koks konfliktas noriu ramaus gyvenimo ir viešpas pasakė, aš jums duodu savo ramybę, ne tokią duodu, kokią jums duoda pasaulius ir kur ta ramybė tada. Bet pasitikėjimas Dievu, žinojimas, kad Dievas yra su manimi, tik nesiog žinojimas turėtų būti, kad štai Dieve tu esi su manimi. Pasitikėjimas Dievu. Čia yra pagrindinis dalykas, kurio viešpas mus moko ir moko labai nelengvai. Ir tos pamokos tikrai yra visiems sunkios.
Bet už tai, ką jis sako, vis dėlto ne plaukas, ne vienas plaukas nuo jūsų galvos nenukris. Kaip nenukris, jeigu man galvą nurežė, ne kokia čia logika. O logika yra tokia pati, kaip ir apaštalui Pauliui ir Petrui sakė, ir kitiems, iš tikrųjų atėjus laikui, taip tau įvyks, galbūt net ir kankinystė, bet įvyks pagal Dievo planą ir Dievo valią. Tai vėlgi visiškas atsidavimas į Dievo rankas. Tai nėra lengvas dalykas, tai yra iš tikrųjų mūsų viso gyvenimo uždavinys mokytis atsiduoti Dievui rankas, nes mes to išsigastam labai paprastų dalykų. Ligos įsigasti, sakysim, sunkesnės ligos įsigasti, nesėkmės. Kad ir dabar čia tos energetinės krizės, dar kažkokios ekonominės krizės, sąmokslai įvairiausių teorijų, teisingų ir neteisingų, visko čia gali būti. Ir mes imam ir tiesiog suglumstam ir širdis ima virpėti, toj kas čia bus, kas čia bus. Na ir bus tai, Dievas leidžia siautyti nuodėmį, leidžia, kad išryškintų, galim čia interpretuoti, ne, kad išryškintų tuos, kurie labiau jame pasitikė. O galbūt todėl, kad ta nuodėmė taip įsivyravus, aiškiai, vyksta tokie dalykai. Tai čia įvairūs dalykai gali būti, bet krikščionis turi apsispręsti labai tokių paprastų dalykų, tiesiog pasiremti. Jėzaus žodžiai sako, savo ištvermę jūs išsaugosite savo gyvybę. Kitaip tariant, prašom ištvermės ir pasitikėjimo Dievu. Prašom iš tikrųjų Dieve, padėk mums eiti gyvenimo keliu su tavimi, taip kaip tu ėjai kryžių nešiai. Na, ir tiesiog pasitikėti ir daryti, kai ką šiandieną privalom padaryti, per daug neišsigazdami, nesuglumdami. Ir apaštalas Paulius iš ten antram laiške tesalonikiečiams ir sako, jūs patys žinote, kaip reikia sekti mumis. Apaštalas Paulius matė visą tą pasaulio sumišimą, nukentėjo nuo tų visų priešininkų, žydžiuojančių ir taip toliau. Bet jisai toliau, sako, darbuojasi ir Dievas mane nuves ten, kur privalo ir kur nori mane nuvesti ir kur aš privalau nueiti. Taigi, gyventi toliau tą kasdienybės gyvenimą ir ką apaštalas Paulius primena, sako, žiūrėkit. Mes girdime, kai kai kurie jūs iškeitinginiauja, nieko neveikia, tik smalsauja. Tokiems žmonėms mes įsakome ir juos raginame viešpatyje Jėzuje Kristui ramiai dirbti ir valgyti pačių pelnytą duoną. Kitaip tariant, pasaulyje bus visko ir visokių išbandymų mums gali tekti. Ir tik tai vienas Dievas žino, kokias jis pamokas mums pateikia. Mūsų uždavinys labai toks, sakytume, na, gan paprastas ir tuo pačiu nepaprastas, prašyti Dievo, sustiprink mūsų tikėjimą, pasitikėjimą tavimi, padėk ištverti iki galo ir atlikti tą uždavintą misiją, kuriai tu mus pašaukė būti tikinčiais, nepaisant įvairiausių gyvenimo aplinkybių. Tai toks mūsų gražus ir nelengvas pašaukimas ir daug Dieve jame ištverti. Amen.